Tūkstančiai naujų verslo kontaktų, naujai užmėgsti bendradarbiavimo ryšiai, garsiausių užsienio rinkodaros turizmo specialistų patarimai, iš ties antroji konferencijų turizmo paroda kontaktų mugė Convyn 2014 pateisino visų dalyvių lūkesčius. Šiais metais konferencija išsiplėtė ir atvėrė naujų galimybių. Atsivežėm daug klientų, 150, ir labai mus džiugina tai, kad daugelis iš jų atvažiavo turėdami konkrečių planų. Ir kiek mes kalbame su verslu, bendraujame su agentūromis ir viešbučiais, daugelis jų gauna jau pakankamai konkrečių užklausų, konkrečiom datom atvežti grupės, organizuoti renginius. Tai mes manome, kad ta graža gali ateiti gerokai anksčiau, negu kad mes prognozavome. Palyginti su tikrai sėkmingu praėjusiu metu startu, šiemet mes tikrai patobulėjome, išaugome. Šiais metais atvažiavo 15% daugiau užsienio interesantų, 20% daugiau dalyvių ir 300% daugiau edukacijos. Logistika ir vakariniai renginiai – aukščiausios klasės, taigi tiek mes, tiek renginio dalyviai visko patenkinti. Be išaugusio dalyvių skaičiaus šių metų naujovė stipriai išplėtota edukacinė programa. Renginyje savo patirtimi dalyjosi žinomi pasaulio ir Lietuvos rinkodaros turizmo ekspertai. Beje, pranešimai buvo transliuojami realiuoju laiku scena.lt ir convyn.lt svetainėse. Klausydamėsi edukacinių pranešimų, renginio dalyviai galėjo išgirsti naujausių renginių organizavimo tendencijų ir įvykių iš viso pasaulio. Taip pat vyko mokymai, kaip tinkamai pasiruošti susitikimams renginiams. Mes manome, kad tiek užsienio pranešėjai, tiek vietos pranešėjai sukūrė pakankamai didelę vertę šiam renginiui. Ir tikrai mes manome, kad tą programą mes tenksime išlaikyti ateityje ir pakviesime dar daugiau vilniečių ir Lietuvos gyventojų apsilankyti mūsų renginyje ir sudalyvauti pranešimuose. Pagrindinėje renginio salėje su klientais iš užsienio bendravo ir savo paslaugas siūlė Lietuvos ir 6 kaimyninių valstybių konferencijų turizmo verslo atstovai, renginių, konferencijų organizatoriai, viešbučiai. Visi jie džiaugiasi Convyn nauda ir naujomis verslo galimybėmis. Renginys šiais metais iš tikrųjų tikrai labai pavykęs. Mes kaip viešbučių grupė dalyvaujam jau antrus metus. Tai palyginti tikrai iš tikrųjų šiemet ir kontaktai daug rimtesni, daug geresni. Iš tikrųjų susidomėjimas yra daug geresnis. Teko bendrauti ir su kanadiečiais, ir tarkim ir su skandinavais, ir aišku savaime Europos šalis. Taip, kad esam pakankamai įdomi destinacija. Kai kurie žmonės tikrai tik tai dabar atranda mūsų destinaciją ir yra pakankamai maloniai sužavėti tuo, kad galime pasiūlyti pakankamai aukštos klasės paslaugas, geras servisą už tikrai priimtiną kainą. Šiais metais labiau tikslinių klientų turime. Pernai vos kelis turėjom, kurie atvažiavo su kažkokiu konkrečiu užklausimu, kad nu, turime tokį, norim ieškam vietos. Šiais metais kaip tik atvyko tokių žymiai daugiau. Nu, mum tai yra aktualiau, nes jau ateina su konkrečiu užklausimu, mes tada ruošim pasiūlymą. Kaip teigia dalyviai, daugiausiai sulaukė Vokietijos, Rusijos, Prancūzijos, Skandinavijos ir kaimyninių šalių dėmesio. Įdomu tai, kad vietų savo renginiams mūsų šalyje dairėsi tokių pasaulinio garso bendrovių kaip Microsoft, L'Oreal, Porsche ir kitų atstovai. Mes konkrečiai sulaukėm iš Rusijos įdomių pasiūlymų, taip pat iš prancūzų ir iš Vokietijos atstovų. Tai, sakykime, tokie buvo konkretus ir labai įdomus, kurie pageidauja kažkokių originalių ekskursijų, ypatingai kas atspindėtų Lietuvos, sakykime, išskirtinumą, tai yra maistas, kažkokios įdomios istorijos. Taip, Vilnius ir visa Lietuva puikiai tinka tokiems renginiams ir apskritai konferencijų turizmui. Jūs turite gerą infrastruktūrą. Rusus tikrai domina keliavimas tiek verslo, tiek turizmo reikalais. Tačiau tai, kad į jūsų šalį mums reikia vizos, keliautojų srautus pristabdo. Vilnius ir apskritai Pabaltis yra affordable Skandinavija, kas būtų prieinama Skandinavija. Tai mūsų lygis yra serviso toks pats kaip skandinaviškas, bet geros kainos ir geras santykis produkto ir kainos pačios. Convyn moderatoriaus Polo Kennedžio teigimu, verslo konferencijų turistai palieka 3-5 kartus daugiau pinigų nei paprasti turistai. Todėl Lietuva tokio tipo turizmą turėtų skatinti kuo aktyviau. Nors vis dar susidurėme su oro transporto problemomis, neturime itin didelių konferencijų centrų, bet, kaip matyti, užsienio klientų akis vis dažniau krypsta į mūsų šalį, o tokie renginiai kaip Convyn be abejonės prisideda prie mūsų krašto garsinimo.